Čia tiesiog Europos reformacijos laikų žemėlapis. Jeigu jis būtų iki 16 amžiaus Liuterio reformacijos, visos spalvos būtų beveik, visų šalių spalvos būtų geltonai, visos buvo katalikiškos. Ką padarė Europos reformacija per 150 metų? Faktiškai tai yra judėjimas prasidėjęs 517 ir oficialiai jo pabaiga yra laikomas 17 amžiaus vidurys, 1648 metai, kai baigėsi religiniai karai Europoje. Reformacija sėkiu yra labai aštrus istorinis procesas. Ir kai, jeigu mes gilinamės į reformacijos paveldą, palikimą ir bandysim pasikalbėti, padiskutuoti apie tai, tai yra tikrai žmonijos istorijoje viena iš kontroversiškiausių epochų. Ir dėka reformacijos pusėje Europos šalių pasikeitė krikščionybės pavidalas. Jeigu eiti per valstybės, kur laimėjo reformacija, tai turime omeny didžiąją dalį Vokietijos, turime omeny visą Skandinaviją, Didžiąją Britaniją, Škotiją, Niderlandus, Šveicariją. Na, o Lenkijos Lietuvos valstybė, čia kuri taip paspolvinta už brūkšnio, tai tarsi norima pasakyti, kad tai valstybė, kurioje reformacija plito labai aktyviai ir intensyviai, bet dėl tam tikrų istorinių aplinkybių jinai vis tiek pralaimėjo. Yra dar vienas įdomus dalykas, kurį pastebė ir Lenkijos garsus istorikai, kad kai imame bendrą Lenkijos Lietuvos valstybę, kurioje mes buvom pustrečio šimto metų kartu, vis tik galima skirti reformaciją Lenkijoje ir atskirai Lietuvoje, teigiant, kad reformacija Lietuvoje buvo ypač intensyvi ir aktyvi. O Lenkijoje buvo žymiai silpnesnė reformacija. Taigi, mintį vedu link ko? Link noro pasakyti, kad reformacija Lietuvoje nebuvo kažkoks menkas, nedidelis epizodas, keli fragmentiniai veikėjai ir jų veikla. Ne, kalbam apie judėjimą, sąjūdį, apie reformaciją kaip visuomenės procesus veikiančią jėgą, kuri Lietuvoje bent realiai reiškėsi nuo 16 amžiaus 3-4 dešimtmečio iki 17 amžiaus 1 dešimtmečio. Dėl laikos tokos, kadangi man rūpi tos trys reformacijos bangos, nesileisiu ties priežastis, jeigu paskui diskusijos metu galėsime mes ir padiskutuoti, kodėl reformacija atrado dirbą Lietuvoje. Bet tie būdai arba kanalai, kaip protestantiškos idėjos pasiekė Lietuvą, buvo net keturiais kanalais plito reformacijos idėjos į Lietuvą. Pirma, tai yra Lietuvos visuomenės elito tuometinių bajorų vaikų studijos Europos universitetas. Jie išvažiuodavo Europos universitetus ir skirtumas nuo šiuolaikinio Lietuvos jaunimo, kuris irgi važiuoja studijuoti, būdavo, kad tuometinis jaunimas visas grįždavo į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir be abejo atsiveždavo tas idėjas. Ir jeigu nedaug dievų užvažiuodavo jaunuolis į Šveicarijos, Niderlando arba Vokietijos universitetus, protestantiškus, liuteroniškus ir kalvinistiškus, buvo didžiulė tikimybė, kad parsivežtas idėjas. Dar vienas kanalas reformacijos klaidos buvo, kad tuometinės Lietuvos pašonėje atsirado dvi protestantiškos valstybės. Ten, kur šiandien yra Kaliningrado sritis ir gabalas Lenkijos, buvęs kryžiuočių ordinas, jisai tapo pirmąją protestantišką valstybę žemės rutulyje, Prūsijos hercogystė. Ta šalis, kurioje gims lietuviškos knygos, kur kursis mažoji Lietuva, lietuviškoji diaspora, kur bėgs pirmieji mūsų religiniai pabėgėliai, nuo 525 metų tai buvo protestantiška valstybė. Ir iš šiaurės nuo Lietuvos, kur dabartinės Estijos Latvijos teritorijoje, tuometinė vadinamoji Livonija, ten irgi laimėjo įsitvirtino Liuterio tikėjimus. Taigi dviejų protestantiškų šalių kaiminystė padarė didžiulę taip pat įtaką, nes žmonės laisvai judėjo. Trečias reformacijos klaidos būdas į Lietuvą buvo per protestantišką literatūrą, per knygas. Lietuvos didikai, kai kurie dvasininkai, bajorai atsiveždavo iš vakarų Europos knygų ir turėjo jas savo dvarų bibliotekose. Ir ketvirtas įdomus reformacijos klaidos būdas Lietuvoje, tai buvo paieškojimas Lietuvoje vokiškos spalvos, vokiško elementų. Juk reformacijos tėvynė, reformacijos betliejus yra Vokietija. Kur tos vokiškos spalvos buvo Lietuvoje? Ogi miestas. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestai, kuriuose plito vadinamoji Magdeburgo teisė kaip savivaldos teisė, miestuose didesniuose buvo vokiečių pirklių bendruomenės. Ir vokiečių pirkliai kūrė pirmieji tas liuteronų bažnyčias. Taigi, reformacijos idėjos pradėjo plisti įvairiais būdais. Kokios tos trys bangos? Jas galima būtų vadinti srovėmis
jos persidengia laike viena su kita. Tos trys bangos, pirmoji tai buvo liuteroniškoji reformacija, antroji banga – kalvinistiškoji reformacija ir trečioji, apie kurią dažniausiai nekalbama, kuri yra nutylima, lieka visiškame užrybyje, manau dėl to, kad jinai buvo nepriimtina visoms krikščioniškoms konfesijoms, įskaitant ir pačius tradicinius protestantus, tai yra radikalioji reformacija, kurią Lenkijoje Lietuvoje vadiname arijonais arba antitrinitojais. Ir įdomu, kad kiekviena reformacijos banga Lietuvoje paliko labai daug ryškių pėdsakų. Aš, kai gilinuosi į reformacijos praeitį, man vis tik svarbiausi dalykai yra tie, dėl kurių prasidėjo reformacija. Jis prasidėjo be abejo dėl teologinių siekių reformuoti krikščionybės mokymą. Kai politiškai prisimenamas reformacijos paveldas, ir mūsų Seimas, kai priėmė tą dokumentą, kad reikia minėti reformaciją, be abejo apie teologiją nekalbėjo. Paliko tai užrybė, bet pakanka ir to, kad reformacija davė Lietuvai, padovanojo Lietuvai daugybę kultūrinių inovacijų. Vien dėl savo kultūrinės reikšmės, jau vien dėl to reformacija verta minėjimą. Ir štai dabar kaip tik pasiūlysiu sustabdyti jūsų dėmesį ties tom trim bangom, greitai prabėgti, be abejo, tai yra padaryti iš esmės per vieną akademinę valandą labai sudėtinga, bet bent prisiliesti prie pačių svarbiausių dalykų. Pirmoji reformacijos banga yra liuteroniškoji, kuri Lietuvoje veikia labai trumpai. Pirmasis Lietuvos protestantas yra garsusis daugelį žinomas Abromas iš Kulvos dvaro. Abromas Kulvietis, kuriam jonaviečiai pasistatė labai įspūdingą paminklą Jonavos miesto centre. Graži skulptūra skulptoriaus Konstantino Bogdano, pabandant pavaizduoti lietuvį, kurio jokie portretai, jokie vizualika neišliko. Jis labai panašus į daugelį Europos garsių reformatorių, kurie mėgdavo sakyti, kad nereikia rašyti ant knygos vardo, žmogus nieko nereiškia. Arba kaip Žanas Kalvinas testamente užrašo, palaidokit mane nežinomam kape, nereikia, kad piligrimų kelionės prasidėtų prie mano kapo. Esminiai dalykai yra kiti, tai yra tos idėjos, kurias mes norim atnešti žmonėms. Abromo Kulviečio gyvenimas, jisai vertas filmų, vertas knygų ir nei vienų, nei antrų Lietuvoje kol kas nėra, na, išskyrus profesorės Dainoros Pociūtės kai kurios tyrinėjimus apie Abromą Kulvietį. Tai yra įspūdinga figūra, drastiškai taip įžūliai teikčiau, tai yra pirmas atvejis, kai Europa, kai Lietuva pradėjo darytis įdomi Europai būtent dėl savo teologinių idėjų. Europiečiai Lietuvą iki 16 amžiaus žinojo tik dėka kalavijų, kaip lietuviai puikiai kariauja, moka galvas kapoti. Kada lietuviai savo intelektu, jeigu norite savo sielos, kompetencijomis tampa įdomus Europai per reformaciją. Abromas Kulvietis yra pionierius daugelių pjūvių Lietuvos istorijoje. Ne tik pirmas Lietuvos protestantas, ne tik pirmasis lietuvis studijavęs reformacijos širdį Vitenbergo universitete, klausė pačio Martino Liuterio paskaitų. Pirmasis viešai pabandė skleisti protestantiško tikėjimo išpažinimą LDK sostinėje Vilniuje. Profesorė Dainora Pociūtė jį vadina pirmąją Lietuvos sąžinę, nes jo tekstuose pirmą kartą atsiranda toks dalykas. Tai yra pirmasis prakeiktas lietuvis, tai yra atskirtas nuo katalikų bažnyčios, pirmasis paskeltas eretikų. Pirmasis lietuvis kūręs vokiečiams Karaliaučiaus universitetą. Pirmasis lietuvis parašęs ir išspausdinęs pirmąjį protestantišką tekstą. Daug pirmų dalykų. Ir Abromo Kulviečio gyvenimas, kuris buvo nepaprastai trumpas, jis gyveno kaip ir Kristus šitoj žemėje 33 metus, niekada nesukūrė savo šeimos. Apie jį kaip žmogų žinom beviltiškai mažai. Ir paradoksas jo asmenybės didybės yra tai, kad jis net neparašė jokių skambių teologinių knygų. Bet yra žmogus, kuris 539 metais grįžęs iš Europos, prieš tai, kai studijavo keturiuose Europos universitetuose, jis pirmasis Vilniuje pabandė sakyti nekatalikiškus pamokslus, panašaus turinio, kokius ir sakė Wittenberg ir kitose miestuose Martynas Liuteris. Ir ta jo veikla buvo iš karto uždrausta.
Čia būtų galima kurti didžiulį serialą apie tai, kaip tuometinė Lietuva buvo pasirengusi priimti tas idėjas, kokia buvo Lietuvos laikysena. Manau, tai yra turbūt amžina Lietuvos problema, tai yra nesuvokimas, nesugebėjimas įvertinti savo kritinės masės, savo intelektinio potencialo ir nesugebėjimas tikrai receptuoti modernių Europos naujovių, kurios gali daug ką pakeisti. Reformacija Europoje nekeitė ne tik žmonių teologiją, arba grynino ją, gražino prie ankstyvosios krikščionybės. Reformacija nebijotinai buvo judėjimas, kuris buvo, turėjo užtaisą keisti ir pačią visą visuomenę ir netgi valstybę. Abraomas Kulvietis yra pirmasis, kuris įkūrė kolegijos tipo mokyklą arba vidurinę mokyklą Lietuvoje. Esame kolegijos pastate, ar ne? Tai pirmąją kolegiją Lietuvoje kūrė Abraomas Kulvietis. Žinot, Lietuva yra toks ksenofobiškas kraštas, kad nuo 16 amžiaus mažai kas pasikeitė, kalbant apie požiūrį tą reformaciją. Atrodytų 500 reformacijos metai, bet tarkim, iš katalikų intelektualų pusės visuomet, net ir šiais metais, kada yra toks minėjimas, bandoma ieškoti, reiškia, kažkokių istorinių argumentų, kiek įmanoma, nuneigti viską, ką net gerą davė reformacija. Čia kaip pavyzdį galiu tik paminėti, etikos sumetimas pavardžių neminėsiu. Vienas istorikas Vilniuje surinko istorijos mokytams skaito paskaitą apie reformaciją. Ir paskaitos vienoje vietoje staiga sako, Abraomo Kulviečio mokyklos Lietuvoje niekada nebuvo. Na, čia taip pat pasakyti, kaip, na, Žalgirio mūšė irgi nebuvo Lietuvos istorijoje. Lietuvos kaip valstybės žemėlapė irgi niekada nebuvo, taip toliau ir taip toliau. Vien dėl to, kad tos mokyklos, aišku, archyvas ir tvarkarašiai neišlyko. Ir apie tą mokyklą vienintelė ryški žinia yra pačio Abraomo Kulviečio laiške tuometiniai Lietuvos valdovai karalieniai buvo. Tai va, bet kai susidurim su tokiais akivaizdžiais neigimais, akivaizdžių faktų, labai maža tikimybė, ar galvojant, ar įmanoma giliau patyrinėti visą tą mūsų istoriją ir lietuviams susėdus už bendro stalo, įsisavinti tą reformacijos palikimo grožį ir taip toliau. Ir Abraomas Kulvietis, kurio mokykla tikrai veikia, vienerius metus ir buvo Vilniaus vyskupo pastangomis ir valdovo Žygimanto Senojo pastangomis uždaryta, Abraomas Kulvietis yra dar ir pirmasis Lietuvos emigrantas. Taip pat emigracijos problema ir šiuolaikiniai Lietuvoje, kada prasideda emigracija iš Lietuvos apskritai, reformacijos laikais. Religiniai pabėgėliai dėl persikėjimo bėga iš savo tėvynės. Ir Abraomas Kulvietis, emigravęs į Karaliaučių, kur buvo kviečiamas Prūsijos kunigaikščio, jisai išspausino savo garsų į tekstą, savo atvirą laišką karalienei Bonai Sforcai. Ir tą laišką šiandien visi lietuviai gali skaityti. Laiškas yra tikrai įspūdingais įvairiais pjūviais. Nors sakant, kad pirmąjį katekizmą protestantiškai išspausino Martynas Mažvydas, pirmą lietuvišką knygą, Abraomo Kulviečio laišką visiškai galima laikyti pirmuoju tikėjimo išpažinimu arba konfesio fidei. Tai yra nelabai ilgas tekstas, kuriame sutinkame lietuvį, kuris sugeba labai moderniai parodyti, kad jis turi pilną teisinę savivoką. Jeigu Abraomas Kulvietis šiandien prisikeltų iš numirus ir būtų tokios velykos, jis visiškai nesuprastų, kaip 21 amžiaus valstybėje, kuri yra Europos Sąjungos valstybė, kuri kūrė tarsi kaip konstitucijos pratarmėjai pasakyta teisinė valstybė ir pilietinė visuomenė, kaip įmanoma teisiniai valstybei būti, kurioje nėra teisinės religijų lygybės, kur yra konfesijos skirstomos į tradicinės ir netradicinės. Europos intelektualai, humanistai ir bažnyčios reformatoriai šitą klausimą kėlė jau 16-17 amžiuje. Teisinė savivoka Abraomo Kulviečio galvoje, Kulviečio, kuris buvo teisės mokslų daktaratą apsigynęs Sienos universitete. Jis yra vienas iš pirmųjų lietuvių apsigynęs daktaratą užsienyje. Nepaprastai didžiulė patriotinė sąmonė. Ne vienoje vietoje laiške Kulvietis bando karalieniai aiškinti, ką šitos idėjos gali atnešti pačiai valstybei. Ir stipriai suabejoja,
Na, čia reikia tiesiai sakyti, suabejoja katalikiško kelio pasirinkimu, per kurį Lietuva per 150 metų nuo oficialaus Lietuvos krikšto tarsi neįvykdė tikros visuomenės kristianizacijos. Labai didžiulė pamaldumo sąmonė, didžią laiško dalį kulvietis skiria, taip kaip gražiai sukonspektuoti, įvardinti, kokios yra svarbiausios liuteroniško, protestantiško tikėjimo tuo metu tiesos, nes jie sąvokos dogmos nevartoja. Ir rašydamas tas tiesas, galima sakyti, kad jis pirmasis Lietuvos padangėje pabandė, na, kaip galim pasakyti, pajudinti luominį tiesos monopolį. Pajudinti tuos, kurie turėjo tarsi tą tiesos monopolį. Ir jo laiške jau yra 5 ryškės tezės, dėl kiekvienos iš kurių būtų galima daryti tiesiog nesibaigiančių mėnesių diskutus. Kaip diskutuoti? Pirmas tai yra sielos išganimo klausimas. Kokiu būdu krikščionis gali gauti sielos išganimą? Antras tai yra Eucharistijos klausimas, tai vienu ar dviem pavidalais turi būti teikiama komunija. Trečias tai yra dvasininkų santykio su celibatu klausimas. Ketvirta, kas yra pritrenkiantis dalykas, tai yra, o manau, net šiais laikais rinkos ekonomikoje gyvenantiems žmonėms tai būtų labai aktualus klausimas, bažnytinio turto panaudojimo klausimas. Kam turi būti panaudojami materialiniai bažnyčių resursai? Nesusilaikysiu pacitavęs vieną vietą iš Abraomo Kulviečio laiško. Viena eilutė jūs tikrai pritrenks. Kam turi būti naudojami bažnyčios turimi pinigai, kurie surenkami įvairiais būdais, o tais laikais bažnytinės organizacijos buvo labai turtingos, turėjo labai didžiulį nekilnojamą turtą. Abraomo Kulviečio vizija tokia. Turtai bažnyčioms yra reikalingi 3 dalykams. Pirma, nežinau, ar tai būtų aktualu šiandien. Pirma, kad iš jų santūriai ir taupiai gyventų bažnyčios tarnai. Europoje tai buvo labai aštrus klausimas, daugelį Europos šalių nebuvo laikomasi. Čia aišku. Antra, kad būtų padedama beturčiams mokiniams. Taigi taip pat aišku, švietėjiška veikla. Bet trečias būdas, kad būtų teikiama pagalba valstybei. Abraomas Kulvietis įsivaizdavo, kad krikščionių bažnyčia turėtų šviesti visais pjūviais, net ir finansinių pjūvių. Tikinčiųjų suneštos aukos į bažnyčią turėtų būti net panaudojamos valstybės poreikiams. Ar pabandytumėte įsivaizduoti, kad šiandien bažnytinės organizacijos galėtų papildyti dalį valstybės biudžeto? Nesuvokime dalykai, ne? Taigi Abraomas Kulvietis šitą laišką karalienei Bonai parašo, jis yra išspausdamas, plinta Europoje kaip knygutė. Ir Abraomas Kulvietis 544 metais dalyvauja steigiant pirmą arčiausiai Lietuvos teritorijos universitetą, vokišką, tai yra Karaliaučiaus universitetą. Čia vėlgi reiktų 2 valandų paskaitos, norint išaiškinti, ką tai reiškia, kai vokietis Prūsijos kunigaikštis padaręs pirmą protestantišką valstybę žemėje, kurti vokišką universitetą pasikviečia ne vokiečių intelektualus, o 2 lietuvius – Abraomą Kulvietį ir Stanislavą Rapolionį. Kodėl? Nes tas kunigaikštis žiūrėjo labai aiškiai. Jam rūpėjo žmogaus kompetencijos ir žmogaus konfesija arba pamaldumas. Bet pirmiausia buvo kompetencijos. Va tokio lygio žmogus kūrė Karaliaučiaus universitetą, yra pirmasis rektorius. Ir šitas jau faktas akivaizdžiai mums liudija, kad jeigu pirmoji reformacijos banga nebūtų represuota ir išvyta iš Lietuvos, aukštoji mokykla Lietuvoje galėjo atsirasti mažiausiai 4 amžiaus anksčiau už jėzuitišką Vilniaus universitetą. Tai vienareikšmė. Pirmoji liuteroniškoji banga viską, ką sukūrė, jinai sukūrė toliau, būdama emigracijoje arba diasporoje, Prūsijoje. Tai, ką vadina mažąją Lietuvą, Prūsijos kunigaikštystėje. Pirmos lietuviškos knygos, Martino Mažvydo katekizmas, manau, kiekvienas lietuvis turėtų mintinai mokėti bent katekizmo titulinį viršelį, kasgi čia parašyti. Čia vėlgi būtų labai daug pjūvių. Kas yra katekizmas? Kas pirmosius katekizmus
apskritai žemėje pradėjo leisti krikščioniškų Europą. Netgi jeigu reformacija kai kuriuose teologinėse dalykuose galėjo kažkur perlenkti lazdą ar klysti, kokia pirmoji krikščionybės atšaka susirūpino tikėjimo tiesas atnešti žmonėms, tai yra mokyti žmonės, nes katekizmas buvo tikėjimo vadovėlis. Pirmas žangas apskritai Europoje. Ta darė reformatoriai visose Europos šalyse. Vėliau tik tais jau katalikų ir stačiatikų kryptis pasijungė į katekizmo kūrimą. Katekizmo prasti žodžiai, mokslo skaitimo, rašto ir giesmės. Dėl ko? Parašyta. Dėl ko? Dėl krikščionystės. Krikščionystė, ne kalba, ne literatūra, nauja teologija buvo pats svarbiausias reformacijos užtaisas. Ar pasakytų šiandien Martynas Mažvydas prisikėlęs iš numirusių tas pačias eilutes, kuris parašė pirmoji lietuviškai knygoje? Man kelias eilutės labai patinka, aš jas dažnai paskaitau. Mažvydas rašo pratarmėje. Meldžiu jūs, pasvarstykite, koks pasibaisėtinas dalykas yra. Ir aš galvoju apie šiandieninę Lietuvą, taip pat būtų galima pasakyti tą pačią tezę. Kas tas pasibaisėtinas dalykas? Pasibaisėtinas dalykas yra Dievo nepažinimas. Kokia nekultūringa ir tamsi palyginti su kitomis tautomis, Mažda sako, nepažįstanti jokio pamaldumo ir jokios krikščioniškos religijos yra mūsų tauta. Dievo pažinimo nebuvimas. Buvo bažnyčios, buvo liturginės apeigos, buvo dvasininkų luomas, bet šitiems žmonėms, pradedant Europoje Martynu Liuteriu, kiekvienoje Europos šalyje atsirado savi Martynai arba savi Abraomai, kurie jie kėlė šitos klausimus. Dievo pažinimo sugrąžinimas į visuomenę. Pirmos lietuviškos knygos, nebejotinai. Skaičiau vieną vyskupo Sabučio interviu prieš porą metų, jis gražia tokia mintį, sako, galėtume sakyti labai radikali mintis. Jeigu ne liuteroniška reformacija, šiandien mes galimas daiktas lietuviškai nešnekėtų. Labai tikėtinas dalykas. Nes knygas tautinėmis kalbomis kiekvieno Europos šaly pradėjo spausinti būtent protestantai. Suvokė, kad Dievo pažinimo žodžius, taip kaip jie jo suprato, reikia atnešti kiekvienam žmogui gimtąją kalbą. Nebejoti. Dar vienas įspūdingas pirmos reformacijos bangos nuopelnas. Apie jį kalbėti irgi reiktų mėnesiais. Tai be abejo yra knygų knygos arba švento rašto sugražinimas į visuomenę. Ar šiandien lietuvių visuomenę būtų galima pavadinti švento rašto visuomenę? Be abejo ne. Jonas Bretkūnas, antroji žmonių karta po Martyno Mažvydo, 1590 metais išverčia Bibliją į lietuvių kalbą. Biblija, tada esti visas šventas raštas lietuviškai perguldytas. Karaliaučiaus katedros pamokslininkas laisvų nuo darbo metu per 11 metų sėda ir iš hebrajų ir graikų kalbos išverčia Bibliją, kurią visi vokiečių rimti lingvistai yra pripažinę, kad tiems laikams tai buvo labai tikslus vertimas. Reformacijos buvo tokia vizija, noras, kad šita knyga neliktų kunigų, klebonijų zakristijų lentynose, bet būtų kiekvieno žmogaus namuose, o dar labiau, kad būtų šitie žodžiai kiekvieno žmogaus širdies altoriaus. Tai yra 16 amžiaus pabaiga. Kadangi šiandien mes reformaciją minim ir bandom atsigręžti ir palyginti, kada, pavyzdžiui, katalikų bažnyčia Lietuvoje pradėjo versti šventą raštą į lietuvių kalbą, 19 amžiaus pradžioje ir tik Naują Testamentą, žemaičių vyskupas Juozapas Arnulfas Giedraitis, mūsų tautinio atgimimo viena iš žvaigždžių. Yra didžiulė disproporcija tarp šitų konfesijų, jeigu mes keliam klausimą švento rašto atėjimo į Lietuvos visuomenę. Pirmoji reformacijos banga, būtų galima daug jų veikėjų vardinti, bet vieną dar tikrai noriu paminėti. Buvau užsiminęs, kad kartu su Abraomu Kulviečiu Karaliaučiaus universitetą kūrė ir dar vienas lietuvis, Stanislovas Rapolionis. Bajoras iš Eišiškių, manau, vienas iš žymiausių Vokietijoje pripažintų lietuvių liuteronų. Tai yra įspūdinga figūra. Rapolionio nuotraukos negaliu parodyti, nes jo portretai neišlygo. Man visuomet yra įspūdį keliančios dvi Martyno Liuterio parašytos eilutės apie šitą lietuvį. Stanislovas Rapolionis buvo bajoras iš Eišiškių,
Per šitą pavyzdį tiesiog noriu kažkaip pamėginti parodyti, kaip reformacijos idėjų paskatinti lietuviai, kokį jie potencialą savyje turėjo. Ir jau visai kiti klausimai, kodėl Lietuvai nereikėjo tuo metu to potencialo. Stanislovas Rapolionis buvo pirmas lietuvis apsigynęs teologijos daktaro laipsnį Europoje. Teologijos. Reformacija turbūt yra pirmas sąjūdis Lietuvos istorijoje, kai lietuviai pradeda pasirodyti Europai kaip gabus teologijoje ir būtent nescholastinėje teologijoje. Ir Stanislavas Rapolionis gynėsi savo, čia reformacijos jubiliejaus proga labai, labai tinkamas pavyzdys. Jis gynėsi ne bet kur disertaciją, o pačioje reformacijos širdyje Wittenberge. Ir ne prieš bet ką, o prieš patį Martyną Liuterį ir Pilypą Melantoną. Du žymiausi Europos liuteronai kūrė liuteronizmo doktrinos pamatus, sėdėjo kitoje stalo pusėje, o bajoras iš Eišiškių gynėsi prieš juos. Ir pasirinko ne bet kokią temą, o pačią sunkiausią temą. Ta tema, nuo kurios Liuteris ir pradėjo reformaciją 517-ais. Apie atgailą. Kas yra tikra krikščionio atgaila? Ir manoma, nuo 4-5 valandų vyko jų disputas, Rapolionis lietuvis sakė tezes, Liuteris Melantonas kontratezes. Buvo tikras disputas, akademinis, mokslinis. Ko baigėsi tas disputas? Tas disputas baigėsi tuo, kad Wittenbergo visas miestelis surengė Rapolioniui gražią šventę, puotą, uždėjo jam daktaro kepurėlę, daktaro žiedą. O reformacijos žvaigždė Martynas Liuteris grįžęs į savo namus, parašė trumpą laiškutį į karaliaučių vatos pirmos liuteroniškos valstybės istorijai, valdovui Albrechtui Brandenburgiečiui, kuriame buvo dvi mintys. Kad ką tik klausiausi kuproto bajoro iš Eišiškių Stanislovo Rapolionio. Pasirodo, Rapolionis buvo ir fiziškai neįgalus su kuprytė. Ir pratėsi mintį, jis padarė man neišdildomą įspūdį savo atsakymus. Nes tame diskutė Rapolionis kai kuriuose vietose bandė netgi taisyti patį Martyną Liuterį, bandyti nurodyti kai kurias jo minčių galbūt ne iki galo teisingas vietas. Ir Prūsijos kunigaikštis Albrechtas šitą žinią iš reformacijos tėvo lūpų iškart suprato, kad šitą kuprotą bajorą iš Eišiškių reikia kuo greičiau į karaliaučių pasamdyti. Ir Rapolionis dalyvauja, kaip minėjau, su Kulviečiu steigiant karaliaučiaus universitetą. Ir yra pirmas lietuvis, kuris pradėjo rašyti ir spausdinti tikrai labai aukšto lygio neskolasinės teologijos tekstus. Vien ko vertas jo išspausdintas lotynų kalba disputas dėl bažnyčios požiūrį. Čia fantastinis tekstas išspausdina 53 tezių veikalą, nagrinėdamas vieną klausimą. Kas yra tikra krikščionių bažnyčia? Ir bando dėstyti argumentus. Kas nėra bažnyčia, o kas yra tikra krikščionių bažnyčia? Taigi Kulviečio, Mažvydo, Rapolionio, Zablockio, Jono Bretkūno ir kitų karta, tai yra ta pirmoji liuteroniška banga, kuri dėja iš Lietuvos buvo priversta dėl politinių ir religinio perskimo priežasčių emigruoti kaimininę valstybę. Antroji reformacijos banga Lietuvoje užsibuvo ilgai. Tai jau yra kalvinistiško arba evangelikų reformatų banga, kuri turi savo istoriją. Ir kuri prasidėjo 16 amžiaus viduryje, nebeštai šito žmogaus, reiškia, veiklos. Mikalojus Radvilas Juodasis, va, dar vieną tokį norisi įdomų paradoksą pasakyti dėl reformacijos Lietuvoje. Žymiausi reformacijos veikėjai, reformacijai einant į Lietuvą 16 amžiuje buvo nedvasiniai. Abraomas Kulvietis buvo mokslininkas. Mikalojus Radvilas Juodasis buvo politikas ir oligarchas. Bet kai skaitai ir vieno ir kito parašytus tekstus, netgi teologinius tekstus, apie Kulvietį jau nėra ką kalbėti, bet Mikalojus Radvila Juodasis, kuris dėl savo garsaus poleminio laiško popiežiaus legatui, tapo pirmoji lietuvių rašyti Index Librorum Prohibitorum, draudžiamų knygų sąrašą. Staiga matai, kad reformacija, kaip dvasinis sąjūdis, su bet kokio luomo, bet kokios profesijos žmogumi, daro stebėtinus dalykus. Kiekvienas žmogus persima tomis idėjomis ir kokioj sociokultūrinėje aplinkoje jis begyventus tas idėjas nori skleisti. Ir štai čia turime žmogų,
Be abejo, atstovas pačios galingiausios visoje Lietuvos istorijoje šeimos, kurios jau net ir katalikų bažnyčiai buvo sudėtinga pastumti iš Lietuvos. Dėl to, kad šita šeima perėjo į evangelikų reformatų tikėjimą, tai yra atsakymas, kodėl antroji reformacijos banga sugebėjo šimtmetį Lietuvoje gyvuoti. Ir Mikalojus Radvila kalvinistiškai reformacija ir laikėsi Lietuvoje būtent tose vietose, kurios buvo arba Radvilų giminės valdos, arba bajorų artimai susijusius su Radvilų dvaro aplinka valdos. Čia akimirkai tik pasižiūrėti visos Lenkijos Lietuvos tuometinės valstybės žemėvaldo žemėlapis. Ir skirtingoms spalvom yra paspalvinta ne valstybinė žemės, o privačio žemės. Mūsų laikais tai būtų neįsivaizduojami dalykai, kad atskiros šeimos galėtų turėti tiek žemės. Tai visur, kur yra mėlyna spalva, ar tai mes imtume vidurio pietryčių Lietuvą, ar gudišką žemės, net Ukrainą iki Volynės, iki laikas. Mėlyna spalva ir buvo Radvilų giminės valdos. Tai visur Mikalojus Radvila Juodasis savo valdose, nuo pat tos akimirkos, kai 1553 metais Vilniuje, Lukiškių dvare, leido susirinkti pirmam kalvinistų dvasininkų sinodui arba suvažiavimui susirinkimui, jis savo valdose skyrė visą didžiulę laiko dalį, nepamirštant, kad jis yra valstybės veikėjas, politikas, bet elgėsi labai tolerančiai ir elegantiškai. Niekada evangelikų tikėjimui nepainiojo su savo darbiniais reikalais. Protestantizmą puoselėjo būtent savo privačiose valdose pačiais įvairiausiais būdais. Bažnyčių statyba. Čia tik tais irgi akimirkai pasižiūrėti. Ir tik etninės Lietuvos žemėlapėlis, protestantų maldos namai buvę Lietuvoje, tiek liuteronų, tiek reformatų, išlikusios veikiančios, išlikusios konversinės, buvusios neišlikusios, tikėtinos buvusios. Va, net etniniai Lietuvoje koks milžiniškas skaičius buvo protestantiškų bažnyčių reformacijos laikais. Jeigu eiti žemyn su gudiškom žemėm, tų protestantiškų maldos namų mes iki 300 suskaičiuotum. Reformacija kalvinistiškų ypač buvo tokia pogėjų pasiekusi Lenkijoje ir Lietuvoje, kad 16 amžiaus 8 dešimtmetį pusė valstybės Seimo buvo senatorių, pusė buvo katalikai, pusė buvo evangelikai reformatai. Reformacija buvo labai labai stipriai pakilusi. Kas statė bažnyčias, parapinės mokyklas, špitolės arba prieglaudas? Be abejo, kieno pinigais? Didikų ir bajorų, kurie pereidavo į protestantizmą ir suprasdavo, kam reiktų skirti visą savo gyvenimo, visus savo gyvenimo resursus. Mikalojaus Radvilos juodojo lėšomis buvo išspausdintas pirmas šventas raštas Lietuvos teritorijoje. Garsioji Brastos Biblija, lenkų kalba, dabartinis Brestas Baltarusijoje. Brestas, kuriame buvo didžiulis, didžiulis Radvilų dvaras. Beje, Mikalojus Radvila Juodasis yra pirmas tas antrosios jau bangos atstovas, kuris nepabijojo viešai pradėti skelbti reformacinį tikėjimą. Ir tas viešai skelbti ir buvo tai, kai jisai Brastos dvare, jisai ėmė ir viešai pasikabino savo dvare, gobeleną iš Europos atsivežė, garsaus vokiečių renesanso dailininko Luko Kranacho tapytą paveikslą, kuriame buvo Martynas Liuteris. Ir tuometiniam Lietuvos valdovui Žygimantui Augustui, na, tai buvo kaip tarsi spjūvis į veidą, kaip Radvila gali savo dvare pasikabinti Europos reformatoriaus portretą. Antroji reformacijos banga taip pat užsiėmė lietuviškų knygų leidybą. Vėlgi tik akimirkai. Kas išspausdino didžiausios apimties lietuviškų knygą 17 amžyje Lietuvos teritorijoje? Kai liuteroniškai reformacija ir toliau leido lietuviškas knygas, Lietuvos didžioji kunigaikštystėje lietuviškos knygos buvo leidžiamos ten, kur buvo lietuviška, lietuvių kalba, reiškia, veikiančios bendruomenės. Knyga nuo bažnystės krikščioniškos. Kaip dėmesį, vėl nėra jokių autorių. Protestantams nerūpėjo rašyti autorių. Knyga pamaldumo arba nuo bažnystės krikščioniškos. Ant vartojimo bažnyčioms didės kunigaikštystės Lietuvos išduota. Kur išleista? Kėdainyse. Kažkada profesorius Atrasas Bumblauskas yra tokią mintį pasakęs. Koks buvo pats lietuviškiausias miestas Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje iš visų? Nebejotinai tai buvo Kėdainiai. Ne Vilnius, ne Kaunas, ne Gardinas antras pagal dydį LDK miestas, bet Kėdainiai, kuriame Radvilos, kurie buvo jau sulenkėję, protestantai, suvokdavo, kad vokietis vokiškai,
Lenkas lenkiškai, o lietuvis, valstietis, baudžiauninkas, asmeniškai nelaisvas žmogus, atėjęs sekmadienį į bažnyčią, turi klausyti Dievo žodžius jam suprantamą ir priimtiną kalbą. Ir labai daug bažnyčių buvo pastatyta. Jeigu pirmoji liuteroniškoji banga neturėjo galimybės Lietuvoje pastatyti bažnyčių, buvo tik viena institucija sukūrė Kulviečio mokyklą, tai antroji banga, štai statė daug tokių bažnyčių. Čia yra paveikslas, kaip atrodė evangelikų reformatų bažnyčia. Šiandien jau jos nėra. Net tokios vietovės pavadinimo nėra Baltarusijoje. Buvo didžiulis Radvilų dvaras Kaidanavoje. Koidanavo. Šiandien tai yra miestas Baltarusijoje. Gražių pavadinimų Dzeržinskas. Tai va ten buvo viena iš gražiausių bažnyčių. Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčia, Papilio evangelikų reformatų bažnyčia, medinių ir mūrinių bažnyčių statyba liudijo, kad kūrėsi Radvilų valdose evangelikų reformatų bendruomenės. Kadangi laikas mane labai spaudžia, turiu dar pasakyti ir apie trečią reformacijos bangą, kuri yra labai iš vienos pusės kontroversiškai, iš kitos pusės, kaip pradžioje minėjau, nepelnytai nuvertinti. Tai yra radikalioji reformacija, kuri įvairiose šalyse buvo vadinama įvairiai. Arijonai, antitrinitoriai, Čekijos broliai, Lenkijos broliai, anabaptistai, daugybė pavadinimų. Jeigu žvelgti teologiškai, tai buvo konfesija, kuri susiformavo kaip atskala arba atskira grupė atskilusi nuo evangelikų reformatų 16 amžiaus viduryje. Lenkijoje ir Lietuvoje buvo vadinami arijonais. Tai buvo protestantiška srovė, kuri, kodėl buvo daugelio nemėgstama, ir tas žodis antitrinitorizmas, kuris atsirado, tai buvo teigimas, kad tai buvo žmonės, kurie pradėjo krikščioniškų Europoje neigti visoms krikščioniškoms konfesijoms svarbią ir amžiną tiesą, kad Dievas yra vienas trijose asmenyse, šventos trijybės dovana. Ir iš tikro, kai kurie arijonizmo atstovai tuo pasižymėjo. Bet šitos srovės aplinkoje buvo nepaprastai daug veikėjų teologų, ir manyčiau, tai yra pliusas teologijos istorijoje, šalyje, kuri dar savo teologijos istorijos vis dar nėra parašius. Gyvenam valstybėje, kuri neturi savo knygos, kur būtų pavadinta Lietuvos teologijos istorija. Mes neturime. Jie pirmieji pradėjo gilintis į tai, ką šiandien vadina mokslas biblinių kriticizmų. Arijonai, kurių pagrindiniai žymiausi veikėjai buvo štai Simonas Budnas, Petras iš Gonionzo, Martinas Čechavičius ir kiti, kurie pirmieji pradėjo kelti klausimus, kiek, tarkim, švento rašto tekstas pasiekė jų epochą neiškreipytas. Žmonės, kurie pirmieji pradėjo kelti labai progresyvias idėjas, kurios šiandien pripažintos kaip visuotinės vertybės, o tais laikais jie buvo laikomi atmatomis visuomenėmis ir verti tik tai sudeginti. Lietuvoje neišliko nei viena arijonų bažnyčia. Kodėl, kaip jūs galvojate? Kaip paveldas. Na, labai paprastas atsakymas, nes ne vienos ir nebuvo. Tai buvo, taip pajukausiu, katakombinės krikščionybės pavyzdys reformacinė Europoje. Arijonai Lietuvoje rinkdavosi dvaruose, rinkdavosi miškuose, atskiruose pirklių namuose ir taip toliau. Tik Lenkijoje buvo kelios arijonų bendruomenės, kurios pasistatė maldos namus. Lenkijoje buvo netgi visas miestas arijonizmo apimtas, Rakuvos yra tokia vietovė Lenkijoje. Lietuvoje tai buvo kai kurios gudiškos vietovės ir Kėdainės arijonai. Kodėl apie juos verta šiek tiek pakalbėti ir prisiminti? Nes, pavyzdžiui, štai Baltarusiai pasistatė Nesvyžyje paminklą Simonui Budnui, Lietuvos vienam iš reformatorių. Jisai buvo iš Mozūrijos, Lenkas kilęs, kurį Mikalojus Radvilas Juodasis pasikvietė dirbti į savo dvarus. O savo karjerą pradėjo kaip evangelikų reformatų katechetas Vilniaus evangelikų reformatų mokykloje. Ir kai Radvila Juodasis nusivežė į budiškus dvarus, jis tapo vienu iš baltarusių literatūrinės kalbos pradininkų. Pranciškus Skorina, kurį visi yra girdėję kaip pirmą Lietuvos spaustuvininką, ir Simonas Budnas baltarusiams yra jų pirmieji mažvidai.
O ką Simonas Būdinas reiškia davė reformacijai? Jis pirmasis pradėjo rašyti pirmąjį katekizmą rusėnų kalba, gudiškai LDK visuomenės dalį. Kokias dar idėjas jie kėlė? Kodėl verta į juos atsigręžti? Jau vien dėl tos priežasties įdomu juos atsigręžti, kai jis taigi sužinai tokią žinę, kad žmonės, kurie kūrė Jungtinės Amerikos valstijas, Thomas Jeffersonas, Benjaminas Franklinas, George'as Washingtonas, skaitė Lenkijos ir Lietuvos regionų tekstus ir juos cituodavo. O Izaokas Newtonas garsusis, kuris buvo nemažai arjoniškos teologijos veikalų prirašęs, tiesiog žavėjusi Simonu Būdinu. Simonas Būdinas parašė, pavyzdžiui, pirmą veikalą Lenkijos Lietuvos erdvėje apie disputus ir polemiką, apie ginčius. Kas yra tikras, geras disputas? Kaip įmanoma susodinti skirtingų pasaulėžių tikėjimų žmonės už bendrų stalą? Nežinau, kaip skambėtų 21 amžiui, tarkim, Būdino mintis, išsakyta 16 amžiui, kai žmonės ant laužų buvo dėl tikėjimo deginami, kai jis, pavyzdžiui, rašosi vienoje vietoje. Aš nematau nei vienos priežasties, dėl kurios skirtingų tikėjimų ir pasaulėžių žmonės negalėtų ir nerašo bendrauti. Rašo radikaliau. Bendradarbiauti. Ir tada visą veikalą rašo, kur tezinis punktais formuluoja, kas yra netušęs, nebeprasmis disputas, o tikrai argumentuotas, autentiškas disputas, siekiant diskutuoti teologiniais klausimais. Ar jonai pirmieji Europoje iškėlė idėją apie bažnyčios atskirimą nuo valstybės? Štai kur tikroji teisinė valstybė, kur bažnyčia tikrai atskirta nuo valstybės. Šiandien viena iš demokratijos vertybių, ar jonai, kai kėlė tas idėjas, tuo metu Europoje buvo nesuvokiama. Arba alternatyviosios tarnybos idėja. Ar jonai pirmieji iškėlė mintį, kad jeigu krikščionis nenori eiti į kariuomenę ir atlikti karinės tarnybos, tarkim, jis yra labai pamaldus ir bijo pažeis Dievo įsakymą nežudyti. Jam turėtų būti sudaryta galimybė neiti karinę tarnybą. Juos vadino net medinio kardo riteriais. Ar jonai nusidroždavo medinius kardus ir vaikščiodavo su jais. Tai kaip simbolis, kad jie yra prieš karą. Pirmieji Europoje pacifizmo idėjų platintojai buvo rijonai. Ir liūdna minorinė simbolika yra ta, kad reformacijos pabaiga, finiša Lenkijoje ir Lietuvoje netgi ir istorikai pripažįsta laiko vieną įvykį, tai yra 1658 metus, kai Varšuvoje Lenkijos ir Lietuvos bajorų seimas priėmė konstituciją, tai yra nutarimą, kad visi arijonai privalo nežgintis iš Lenkijos ir Lietuvos, antraip jiems grėsia mirties bausmė. Ir tada arijonai emigravo į tuometinius Nyderlandus. Ir štai paradoksas, va, tas reformacijos žvilgsnis į reformacijos paveldą man praktiškai atrodo kaip šitoje nuotraukytėje, kur yra Simono Būdino paminklas. Aišku, Baltarusija pasistatė kaip kultūros veikėjai, nesigilintami į jo teologinės knygas, bet paminklas stovi per 20 metrų už nugaros nuo garsios antros Europoje barokinės jėzuitų bažnyčios nesvyžėje pastatytos. O jėzuitų ordinas, kaip žinia, buvo įkurtas Europoje tam, kad kovoti su tokiais žmonėmis, kaip Simonas Būdinas. Ir štai Simono Būdino netgi galvos atvaizdas viename iš katalikiškų paskvilių Lietuvoje, išspausintų Neapolyje, galva skęstanti pragaro smaloje, yra pačioje parašyta Būdinė. Tai tarsi vienas žiūros kampas, viena prieiga į reformaciją. Tai yra tarsi judėjimas, kuris suskaldė krikščioniškos Europos vienybę ir buvo judėjimas vedantis į Pragą. Aišku, laikas neleidžia dabar cituoti daugybę įdomių reformatorių tekstų, bet baigiant, nepaisant visų naujovių, kurias atnešė reformacija į Lietuvą ir nepaisant to, kad jinai buvo paplytusi net trijomis bangomis, vis tik tais Lietuvoje protestantiškas tikėjimas, manyčiau, dėl keturių priežasčių nesugebėjo laimėti ir nesugebėjo įsitvirtinti Lietuvoje. Bet ir šiandien man tas reformacijos paveldas atrodo štai taip. Šitą nuotrauką labai iškalbinga. Nors, kaip sakiau, protestantizme ne vaizdai, o žodžiai viską sako, tai čia yra išlikusi šalia Ukmergės Deltuvos evangelikų reformatų bažnyčios griuvės. Kasgi reformacijoje mums
atsigrėžiant 500 metų atgal. Turinti labai gilias šaknis, labai gilius pamatus, nepaprastai storas ir fundamentalias sienas, kalbant apie tai, kokias idėjas reformacija bandė atnešti šitą tautą. Bet yra nuneštas jos stogas. Reformacija nebeturi stogo. Bet kai nuneštas stogas, vis tik jis matosi, kad pasoga dangus. Ir vėliau kiekvienoje kartoje atsirasdavo žmonių, kurie palaiko šitas idėjas. Aš baigiau, ačiū.